Šiandien esame prie Veisiejų sinagogos, vienos iš medinių sinagogų išlikusių Lietuvoje. Ir būtent ši sinagoga šiandien labai simboliškai naujai pritaikyta. Tai yra šiandien jau kuris laikas, tiesą sakant, nepriklausomoje Lietuvoje. Ši sinagoga priklauso baptistų bendruomeniai Veisiejuose, kur baptistų bendruomenė tiek renkasi, tiek organizuoja savo pamaldas šios sinagogos patalpose. Ir aišku, tai yra gana simboliška vien dėl to, jog sinagoga graikų kalboje reiškia susirinkimą, susiejimą, tokį bendrą pasibuvimą kartu. Tad jos tokia pirminė funkcija vienaip ar kitaip simboliškai yra išlaikyta ir dabartiniu atveju, nors žinoma, sinagoga ir jos pastatas nebepriklauso žydų bendruomeniai. Ir kai kalbame apie Veisiejus ir jų istorinį kontekstą, apie Veisiejų žydų bendruomenę, iš tiesų kalbame apie ganėtinai gausią bendruomenę, apie tikrą tokį litvakišką štetlą, čia egzistavusi nuo 18 amžiaus pabaigos iki pat 20 amžiaus vidurio antrojo pasaulinio karo. Ir būtent Veisiejų teritorijoje, šio miestelio teritorijoje, kuris datuojamas dar 13 amžiumi, žydų bendruomenė pradėjo keltis, burtis tik tais 18 amžiaus pabaigoje. Nors, kadangi miestelėje vykdavo prekymečiai ir buvo organizuojami turgus, tai pavieniai žydai atskiromis šeimomis gyveno miestelėje arba lankydavosi miestelėje dėl minėtojų prekymečių, tačiau kaip bendruomenė čia susibūrė tik 18 amžiaus pabaigoje. Ir tuo laikotarpiu, kaip ir visoje tuometinėje abiejų tautų respublikos teritorijoje, taip ir čia Veisiejuose, jie negalėjo kurtis tiesiog savo sprendimu čia atvykti, turėjo būti pakviečiami to, kuris valdė tas žemes. Tai šiuo atveju buvo kunigaikštis etmonas Mykolas Masalskis, kuris 18 amžiaus pabaigoje po visų kraštą nusiaubusių vadinamųjų karų, badų ir marų, iš esmės pablogėjus itin ekonominiai Veisiejų situacijai, regiono situacijai, pakvietė čia žydus kurtis, gyventi, plėtoti savo amatus bei verslus. Ir taip ir prasideda Veisiejų žydų istorija, kuri 19 amžiuje, galima sakyti, pasiekė tokią gausiausią savo tašką, nes net 60% Veisiejų gyventojų tuo metu yra žydų kilmės. Ir ilgainiui tas skaičius irgi šiek tiek mažėja, nes 20 amžiaus pradžioje žydai pradeda ir emigruoti iš tuometinės Lietuvos teritorijos, ne tik iš Veisiejų, bet ir iš Veisiejų. Tačiau žydų bendruomenė, žinoma, įsikurdama kiekviename miestelyje, turėjo įsikurti ir susiburti į sinagogą. Tai buvo pastatomi toks pirminis bendruomeniai svarbus dalykas, buvo maldos namai ir, žinoma, kapinės. Ir be šių dviejų dalykų, iš esmės, ir neįsivaizduojama yra žydų bendruomenės gyvenimas miestelėje. Tad pirmoji sinagoga, manoma, jog buvo pastatyta irgi 18 amžiaus pabaigoje, netrukus po to, kai žydų bendruomenė čia ir įsikūrė. Sinagoga buvo statyta medinė ir kaip ir daugelį medinių pastatų, ją ištiko toks likimas Veisiejuose nemalonus, tai yra keletą kartų sinagoga degė, tai yra fiksuojama tiek 19 amžiuje gaisrai, tiek 20 amžiaus pradžioje, 1924 metais sinagoga, kaip ir aplinkiniai kiti mediniai pastatai, kurių dauguma čia tokių ir buvo, sudegė. Ir šioji sinagoga, kurią mes matome išlikusią šiandien, tai yra būtent šis žalias pastatas, jis buvo statytas 1927 metais po paskutinio gaisro ir buvo itin rekomenduojama statyti šią sinagogą nebe medinę, tačiau mūrinę, vien dėl to, kad apsaugoti nuo taip dažnai miestelių siaubiančių gaisrų. Tačiau vis dėl to žydų bendruomenė priėmė daugam tada nesuprastą sprendimą išlaikyti tokią istorinę sinagogos dvasią ir atkurti, atstatyti medinę sinagogą.
tačiau buvo priimtas konsensusas su vietos savivalda ir sinagogos būtent vidus buvo tinkuotas tam, kad labiau apsaugoti bent jau vidų nuo gaisro padarinių ir taip pat stogas dengtas skarda, o ne medžiu irgi, kad būtų sinagoga labiau apsaugota nuo gaisro. Ir galbūt šitos apsaugos padarytos dar 27 metais sąlygo ir tai, jog sinagoga išliko iki šiandien ir tai yra viena iš tų 17 išlikusių egzistuojančių medinių sinagogų Lietuvoje. Žinoma, sinagogos likimas 20 amžiuje buvo labai permainingas ir kaip minėjau, dabar čia egzistuoja baptistų bendruomenė renkasi pamaldoms. Tačiau iki tol, būtent antrojo pasaulinio karo metais, atėjus nacių okupacijai, kai visa žydų bendruomenė Veisiejuose iš esmės buvo sunaikinta ir išliko tik pavieniai žydų bendruomenės nariai, kuriems pavyko pasislėpti ir taip išgyventi holokaustą, tai sinagoga prarado savo pirminę funkciją, nes nebebuvo žydų, kurie galėtų ją naudotis ir ji buvo nacionalizuota, tai yra perimta sovietinės valdžios. Ir ją ištiko galbūt šiek tiek sėkmingesnis likimas nei daugelį kitų Lietuvos medinių sinagogų, kurios buvo paverstos sandėliais. Šioji sinagoga buvo paversta kultūros namais, tai yra vėlgi ji išlaikė tam tikrą susibūrimo vietos funkciją. Nors tiesą sakant, sandėliu jie irgi teko trumpai pabūti, bet tik antrojo pasaulinio karo metais, po jo visą sovietmetį, tai buvo Veisiejų kultūros namai, o paskui, kaip minėjau, tapo baptistų susirinkimo vieta. Veisiejų bendruomenės žydai daugiausia vertėsi miestelėje ne tik prekyba, kuri tai būdinga daugeliu žydų bendruomenių Lietuvoje, bet atsižvelgiant į miestelio specifiką, tai yra buvimas šalia didelio ir gausaus ežero, ši bendruomenė, jos nariai, daugelis jų vertėsi žuvininkystę, tai yra žvejojo ir pardavinėjo ežero turtus, žuvį ir dažniausiai būtent sugaunamos žuvis buvo vežamos į Kauną ir pats didžiausias ir populiariausias vežimas buvo laikomas penktadienio rytą, kai Veisiejų ežere sugautos žuvis buvo vežamos į Kauno turgų ir paskui jau penktadienio vakarą jos garuodavo ant šabo stalo kaip gefilte fish kauniečių žydų namuose, o žinoma, Veisiejų vietiniai žydai, dauguma jų taip pat žvejodavo ir patys savo stalui pasigaudavo žuvį būtent šabo vakarieniai, taigi žvejyba buvo tokia neatsiejama ir įprasta Veisiejų žydų gyvenimo dalis. Tačiau, žinoma, ne visiems užteko tos galimybės vien žvejoti ir buvo nemažai kalvių Veisiejuose žydų bendruomenėje. Ir netgi vietiniai atsimena, jog buvo trys kalvės, tai yra ant skirtingų trijų įvažiavimų, skirtingų trijų kelių į Veisiejų stovėjo trys kalvės, kurios priklausė būtent vietos žydams ir jie buvo žinomi kaip geriausi kalviai regione ir iš viso regiono čia pas juos važiuodavo suinteresuoti asmenis. Ir taip pat visame regione buvo žinomi ir broliai Cimermanai, tai yra trys šeimos kartos iš esmės vertėsi tuo, tėvas ir senelis ir sūnus ir vėliau ir prisijungė dar vienas brolis. Ir būtent šie broliai Cimermanai buvo žinomi kaip statybininkai, tai yra jie vis ne tik Veisiejuose, bet iš esmės ir aplinkiniuose kaimuose statydavo medinius rąstinius namus. Ir jie buvo taip pat ir tie, kurie pastatė čia esančią Veisiejų sinagogą 27 metais būtent, tai yra taip pat ir jų kūrinys. Ir tai irgi yra toks vienas iš retesnių atvejų, kalbant apie sinagogas, nes daugelyje kitų Lietuvos miestelių sinagogos buvo statytos ne žydų, tai yra buvo samdomi kitų tautybių atstovai, nes žydų tarpe labai mažai buvo statybininkų. Tuo tarpu Veisiejai turėjo savo netgi garsius visame regione statybininkus, kurie ir prisidėjo prie šios sinagogos atsiradimo. Ir taip pat Veisiejai ir Veisiejų žydų bendruomenė visame regione, būtent žydų tarpe, garsėjo savo kantoriais.
Ir kantoriai su choru iš Veisiejų buvo kviečiami ir į aplinkinę sinagogas atlikti pamaldų, giedoti per pamaldas, nes reikėtų atkreipti dėmesį, kad sinagogose kitaip nei dažnai yra įsivaizduojama, nebūtinai rabinas veda pamaldas, rabinas dažniausiai bendruomenėje tik kelis kartus per metus skaito pamokslus ar veda pamaldas, o šį pamaldas gali vesti bet kuris bendruomenės religingas narys, ir, o dažnai tam pamaldų vedimui paskiriami kantoriai, kurie suteikia tą tokią šventiškumo dvasę ir pamaldas padaro iškilmingesnės, ir dažnai tokios pamaldos su kantoriais vedamos šeštadienio rytais, tad būtent šie kantoriai iš Veisiejų garsėjo savo dainingumu ir sugebėjimu sukelti tokią ypatingai šventišką dvasę ir buvo kviečiami aplinkinius kaimus vesti pamaldų. Kai kalbame apie Veisiejus iki antrojo pasaulinio karo, tai yra vis dėlto dažniausiai kalbame apie religingą bendruomenę, apie religingus žydus, kuriems sinagoga buvo ne tik šiaip susibūrimo vieta, bet ir pamaldų vieta. Tačiau Veisiejai ir sekuliarių žydų gyvenime, sekuliarių žydų istorijoje užima labai svarbią vietą. Ir galime sakyti, kad pats garsiausias juos su visu pasauliu, mažą Lietuvos miestelį Veisiejų susiejantis asmuo, yra Liudvikas Zamenhofas. Ir Liudvikas Zamenhofas negimė, neaugo Veisiejuose, jisai gimė dabartinės Lenkijos teritorijoje, tačiau jis atvyko į Veisiejus 19 amžiaus antroje pusėje. Taigi jis buvo gydytojas, okulistas, kuris specializavosi tuo metu visiškai naujoje srityje, jis bandė sukurti naują kalbą. Ir būtent Zamenhofas yra tas, kuriam yra priskiriama esperanto kalba, esperanto kalbos įvedimas, atradimas, sukūrimas ir tobulinimas. Ir jis čia į Veisiejus atvyko iš Lenkijos pas savo seserį Fanę, kuri gyveno čia su vyru, farmacininku. Ir kurį laiką kartu tiek dirbo kaip okulistas Veisiejuose, tiek rašė vienerius metus esperanto kalbos vadovėlį. Tad būtent Veisiejuose, jo namuose, yra parašyta toji pirminė esperanto kalbos vadovėlio versija, išgarsėjusi visame pasaulyje. Vis dėlto Zamenhofas Veisiejuose per ilgai neužsibuvo, nes susipažino su kaunietė Žydaitė, kurią vedė ir galiausiai persikrūstė gyventi į jos tėvų namus į Kauną. Na, o šiandien apsilankę Veisiejuose prie šios sinagogos galime pajusti ne tik tarpukario istorijos tam tikrą dvelksmą, bet tuo pačiu ir atsipalaiduoti ir žiūrėdami į kitoje pusėje esantį Ančios ežero krantą, prisiminti žydų istoriją Lietuvoje ir prisiminti šitos istorijos tiek šviesesės, tiek tamsesnės pusės.